Surskis, sukitės, nesukitės savo uodegą, bet turėsite man dabar pasakyti ir žiūrovui, kokias sankcijas įvedėt Rusijai. Aš jums turiu pasakyti, aš esu griežtesnis negu Obama ir Merkel, aš esu daug griežtesnis už juos, aš griežtesnis net už Grybauskaitį ir po šitos Putino kalbos aš įvedžiau savo sankcijas Rusijai. Kokias? Laukiu šito klausimo. Jeigu aš anksčiau pirkdavau... Į mėnesį dešimt spakelių kontrabandinių cigarečių, kaip jau ten, imperialų kažkaip tai. Mhm. Tai po Putino kalbos perku tik šešias pakelės. O kodėl iš viso nesisekėt? Na, nu, čia matot, kaip sakytų ES politikai, čia tik tai pirmas mano sankcijų paketas. Aš kartu Rusijos elitui, o darau viską, kad paprasti žmonės, rusai, faini žmonės, kad jie nenukentėtų. Nedaug dievi. A jūs žinot, kad. Tie 70 procentų fainų jau su tai vadinamų tų paprastų rusų palaiko Putino agresiją. Čia man nauja yra naujiena, reiškia, taip darom. Nuo pat rytoj pat aš kontrabandinicigriečių kiekį pirkimo sumažinau dar vienu pakeliu. O taip pat. Kodėl o kodėl neatsisakot visai? Tai visai atsisakysi, tai stos Kaliningrado įtabako fabrikai. Paprasti rusai, žmonės rusai, jie nu, neteks darbo, jie nukentės. Klausykit, kalbat kaip koks paksus ar žemai taitis, tai 70 procentų tų Kaliningrado rusų, kurie dirba tabako fabrike, jie palaiko agresiją, palaiko. Pakartokit, gal kažkaip. 70 procentų. Aš girdėjau, kad bijotė. Nereikia manęs idioti vadinti prie žiūrovą, prie žmonės, ypač kai tokia tamtą tiptimi situacija. Na gerai, gerai. Galiu aš dar vienu pakeliu sugriežtinti sankcijas, bet nu nedaugiau, nes labai geros cigaretės. Aš ir taip jau daug atsisakiau. Tai galėtumėte atsisakyti ir kontrabandinio benzino? O kaip? Mano Opel'ės skonijas sport yra vokiška mašina. Ir čia jinai ryja ir degina kontrabandinį rusišką benziną, o ne aš. Vokiškų sankcijų įvedimas yra iš viso Merkel reikalas, o ne mano. Aš savo sankcijas jau įvedžiau. Ir iš viso visi dalinkimės sankcijų pasiekmėmomis. Taip sakant, naštą sankcijų kelkime visi kartu. O kontrabandinės dėktinės prilaikot? Nu, Prilaiko, bet matotinai įsigyta prieš Putino kalbą, mm -hmm. prie, prieš sankcijų vedimą, tai sankcijos netaikytinos. Kodėl klausėt, norėtumėte išgerti sabaką? So Rapelė, atsiprašau.